gal 55 metais. Vardadienio tėvo gyvenimo dienos progai tėvas nupirko man smieną aparatą. O kaimynas buvo fotografas, jis tuos pagrindus davė fotografiją, reiškia. Spartavo tais laikais, tai vežiodavosi tą smieną ir fotografuotavo draugus. Šeimos, kaimynus, reiškia. O paskui 58 metais, kadangi spartavo, tai pažinosiu tokį baigikų sporto laikraščio Olungevičium Vytautą, jis sakė, pafotografuok, ką nors iš Marijampolės, jeigu turi laiko ir iš kitų miestų varžybų. Turėjau motociklą Java, čekiškai labai smagus motociklas buvo. Juos sėdavo ten į Vilkaviškį varžybos, per 15 minučių būdavo Vilkaviškį, 22 km įveikdavo. Važiuoji 5 km, ten vienos mašinos nesutinki. Tos gyvenimas buvo. O paskui komjaunimo tiesai pradėjo nuotraukas. Spaudė Kilčiauskas mane ten užverbavo, skyriaus vedėjas. Ir jau 63 metais atsidūriau Vilniui. Sovietų Lietuvoje laikraštį. Žinoma, sunku buvo suvalkiečiai su rusų kalba. Ten ir 2 metus padirbau. Ir komjaunimo tiesa, iš Kavičiaus dėka patekau. Ten 7 metus atsidirbau. Smagu buvo važinėti po kaimus. Esu paskui Bučelės, dabar mano senas pažįstamas, amžinatilis jau prieš daug metų išėjo. Pakvietė vis, nu kviesdavo dažnai, susitikdavo. Ateik į Jeltą. Tapo direktoriaus pavaduotoju, prieš tai buvo fotokronikos vedėjų. Nu ką, teko palikom jį tiesą ir Jeltą atidirbo 30 metų. Pasako, ryte ten į darbą, pasako, tau reikia ten būti. Ir viskas. O kad kažkur tai važiuoti, iškoti meno, nebuvo galimybių man. Pirmas buvo, reiškia, 88 metai prie paminklo šito. Pasiūdėjo mane fotografuoti, aš nesusigaudžiau, kodėl ten reikia, būrelį žmonių susirinko. Vieną pažįstamą saugumietį pamačiau, galvo, ko jis ten stovė dabar. Bet mes buvom seniai pažįstami nuo jaunystės, lengvą atletiką užsiminėjau, šokietis soks. Reiškia, tik mano ranką pamojavosi. Nu, tai pafotografavau ten, reiškia, ir grįžau į Eltą. Iš arti kažkaip nebuvo, buvo taip susispaudę, visiškai nebuvo galima prieiti, kas ten kalba iš arti, jeigu iš anksto nesistoji. Vat, pirmieji. O paskui tie mitingai visokiausiai. Teko juos įamžyti. Daugiausiai vėjau, atrodo, Laisvės lyga. Terleska, reiškia, jojo ten tuos mitingus. Ir jį patį stambiu planu. Buvo įdomus žmogus, reiškia, kalbėdavo labai įdomiai, užsidegęs buvo. Su aistra. Nu, įspūdis, didžiausias man įspūdį padarė, tai Vingio parke, kai buvo susirinkę. Ne pusė milijono turbūt žmonių, nežinau, kad ten skaičiavo ar neskaičiavo. Tai teko fotografuoti iš viršaus, ten prie tribūnos buvo tokie 3 aukštų balkonai. Iš to balkono, reiškia, matėsi visą panoramą ir iš arti ten mano kiti kolegos fotografavo, kur jau kalbėjo profesorius Landsbergis, ten Petkevičius prisimenu, dar kažkas kalbėjo, daug kalbėtojų buvo. Jau paskui prisimenu, užskrido malūnsparnis rusų ir paleido proklamacijų papiriukų krūvą ant visos jos. Nes ne aukštai gal skrido, porą šimtų metrų aukštai gal. Ir paleido proklamaciją turbūt. Man neteko laikyti rankoje, reiškia, jos ten iki manęs nedaskrido tie papiriukai. Bet turbūt proklamacijos buvo priešiškos Lietuvai. Nuotaika visur vėliavos, šypsenos buvo,
priešininkų kažkam neteko sutikti, čia, ką tai čia fotografuoji, ką tai čia džiaugiesi. Neteko, labai gera nuotaika buvo. O tokie dalykai buvo. Dar prisimenu toks įvykis, kaip Medininkuose buvo mūsų pasieniečio sušaudyti. Aš pirmas nuvažiavau iš fotografų, kažkaip tai ryte. Paskambino ir gada, kad aparatė buvo nespalvotė juosta, kadangi buvo deficitas spalvotų juostų pas mus. Mes gaudo jas iš Maskvos, iš tas agentūros. Tai juoda balta buvo įdėjote, tad važiavau, tai įleido fotografuoti. Nu, tai žmonės gulėjo ant grindų, visų balos kraujo. Tai perlipi kitą pusę, nu, ne ten nufotografuoji, nu, ne toliau ten nufotografuoji. Žiaurus toks vaizdelis. Redakcijos užduotis buvo tokia. Viską fiksuot. Kiek prisimenu, mūsų tų žurnalistų buvo lyg tai keturi. Televizijos panoramos buvo jaunas, bet neprisimenu pavardės iš jo. Paskui buvo Grinevičiūtė Rūta, Dvarjanų tiniai. Žinai, važiavo dar kažkas tai. Bet kelionė tai buvo, pirmiausia, nusileidom Hago Olandijoje. Ekscelencija Brazauska priėmė karalienį Olandijos. Dar pabendravo su aukšto rango valdininkais. Nu ir kaip tradiciškai turbūt vakarienė buvo Brazausko garbei karalienės. Irgi teko padaryti ne vieną kadrą. O sekančią dieną sėdom į tarybinį lėktuvą, jie 40, jau skridom į Briuselį. Nu ir tik tai nelabai prisimenu, atrodo, ar tą pačią dieną, ar sekančią dieną vyko tas pasirašymas. Langi ten neįleidau daug ką. Nežinau dėl ko, bet iš tų fotografų vienas jų buvo. Iš NATO būstinės turbūt ir aš ten. Su savo tokia blankia kamera, o kolega buvo kaip reikia turėjo įrankį. Bet kokybė, nežinau, tokia išėjo. Brazauskas rankas spaudė, tam pasirašė, matėsi, visie prisitraukė biškerčiau, matosi. Tai rankų paspaudimai, šypsenėlės. Paskui mačiau ten toliau kokius 10 metrų šone, reiškia, mūsų seimūnų buvo. Tai irgi džiaugiasi, bet daugiausia tai mačiau kikeno Vytautas Petkevičius. Gerai nusiteikęs labai buvo. Ir mes paskui gražu ir į NATO dokumentai pasirašyti, visai kita nuotaika. Smagi vakarienė paskui. Paskui dabar Brazauskas ekscelencijas susitiko sekančiai dienas su aukšto rango vėl valdininkais, vėl teko jam žyti. Pasirašymas labai greitai vyko, ten pasišnekau. Tiesai Brazauskas darė pranešimą sėdėdamas prie stalo. Angliškai kalbėjo, iš anglų kalbos nemokai, nežinau, jis nelabai teisiklinga, ne, bet vis tiek pašnekėjo, reiškia, išlapau. Nu, paskui davė, paėmė parkeliuką ir parašą su raitį, su šypsena, atrodo. Rankų paspaudimai, visi patenkinti, laimingi, kad Lietuva jau NATO narė. Mes irgi džiaugiamės, kas buvo mūsų jo atvaikė. Čia buvo vasario mėnuo, bet ten liktai šilčiau buvo negu Lietuvoj. Nieko likti nebuvo. Išėjom pasivaikščiot, atrodo, pafilmuot šitas jaunas, ar pafotografuot. Gražios gatvės, šaligatviai lygus, parduotuvių vitrinos blizga, prekių masė. Tiesa, prisimenu iš Briuselio, kaip baigėsi tie visi renginiai,
delegacija, reiškia, nuvežė į prekybos centrą Briuselio, kai mūsų dabar Akropolis yra. Tai ten gal didesnis buvo. Mūsų vedžiuo, jeigu taip vienas, tai nerastai durų, kur išeiti. Tai mačiau, kad, reiškia, ekscelencija pirkosi ten kažkokų suvenyrų, reiškia, kad turėjo pinigų. Va, tai įspūdį padėko, reiškia, tokios prekybos centras didžiulis. Ir pas centras gražus švarus, reiškia, balaudo buvo vaikščioti. Geras įspūdis. Pas mūsų dar tik buvo 94 metai. Ir čia pačiam NATO autobusiniai einam kalidorimus. Reiškia, prieky durys rankenų nėra. Galvom, kaip čia dabar įeit reikės. Prieinam kaip metras pusantro, reiškia, durys atsidaro. Ateina žmonės, rankų kažką to laiko šnekasi, galvo, kas čia per daiktas. Rankų eina šnekasi kažko tai. Tai buvo mobilus telefonai, pas mus irgi atrodo dar nebuvo, 24 metais, ar ne? Tokie stebuklėliai buvo. Čia, kad kitas pasaulis ten yra. Ir galvojom, nu, turėtų pas mus iš 10-20 metų būti. Taip, nu, taip ir atsitiko, atrodo. Nežinau, kodėl aš mane ten pasventė, lyg tai būčiau geriausias fotografas. Pasmagu buvo, gera nuotaika. Aš jaučiau, kad kažkam bus reikalingi, kažkiek praeis metų, dešimtmečių bus istorija. Man, pavyzdžiui, kaip fotografavau dar 58 metais, tos, kas liečia su sportu, tai irgi mūsų įžymybė buvo Zalagaitytė, Suvalkietė, iš Pilviškių, Jaras, disko metikas, važiuodam Pipynė, bėgikas, Orientas, Varanauskas, Rutulų stumikas, turėjau aš jau prifotografavęs, reiškia, kelionėse. Bet nieks nepasakė, kad tuos negatyvus neišmesk ir sukarpyk po 5-6 ir užrašyk, kurio metu, į kas ten yra. Ką, prifotografuodavau juos ten, padarėjau nuotraukas ir iš šiukšlių dėžę. O šitą, tai neturėjau tokio patarimo iš nieko. Kad reikia laikyti už 50-60 metų, čia bus istorija. Nu ką darysi?